Pragare visi keikiasi matais ir rusiškai. Ir mes išmokom.
Ir mes galim pasakyti ruskį karabai. Kodėl? Dažydės Rusijos prezidentas. Ką gelbėti? Rusai gelbėti. Kas kelbsti savo pasaulį klausyti, kad Lietuvai Rusus skriaudžia? Pala, kai jis skriaudžia? Tu man. Nu. Supranti, kas jūs skriaudžia? Ukrainoje klausyti, ar jos kas skriaudžia? O ten dabar karas bombarduoja klausyti. Žūsta vaikai. Nežiūri, iš nesuprantu, kad ten jie nežiūri. Ar tu rusas, ar tu ukrainietis, ar tu tubas? Visus vienodai jūs bombarduoja. Oi, babulytė, pala. Mes su jais sudarę esam sutartį. O sutartys yra sutartys, jos reikia laikytis. A tu žinai, kiek pas mus dabar dušelio ateina? Va tiek. Ką? Ką sudarė? Aš taip ir galvoju, kad ir jūs čia knopas prikišę. Nepanikuok, sutartys yra sutartys, juos reikia laikytis. O tu grįžti, į žemę ir gyvenk. Eik iš čia, eik. Ai, kas ten mane jau laukia toj žemėj, klausimo? Pagyvenau kokią apie 90 metų. Užteks, klausyk. Sunegalavo mano širdelė. Tai žinai, 3 mėnesius laukiau, kad pas šeimos gydytoje prisiregistruočiau. Nu, o paskui išmintusinti mane dėl šventos ramybės pas specialistus. Tai žinai, kiek laukiau? Da, pusę metų laukiau. Nu, ten, žinai, palašino vandens kažkokio, o valandono jų nugarą. Ir svarbiausia, žinok, kad jie liepė namo. Nu, tai žinok, nepalėjau aš namo. Esu dukrių renimą. Babulytė, grįžk į žemę, dar ir 100 sulauksi, grįžk, netrukdyk man dirbti. Sugrįžk į jaunystę, ar jums sugrės velnės, kažkas užvirto. Velnės. Jodį atvėjo. Nuo tų mūsų velnio lašų jam ne tik protas atėmo, bet ir akys. O, prašviesėjai. O, rūpkė, negi velnės. Taip, velnės. Puiku, kad tave suradau. Noriu tave paduoti teismą. Kokį dar teismą? Tave likimas ir taip nuteisė. Tūka tave kur piekūnas. Teismo jam dama tai reikia. O, nesuveikė. Kas tau nesuveikė? Taip išreklamavot. Bet nesuveikė. Ką turi minty? O ne reklama. Girtam velnės pagalvę pakišo. Teisybė, ne? Net 3 kartus jam pakišom. Primicikoj. Atsimink pirmą kartą. Kai girtas važiavai ir nulėkiai nuo kelio ir užmušiai šalia sėdinti draugą, ar jie pakišo mane padėjom? Aha. Nu jo. O antrą kartą, kai prisprogęs į priešingą eismo juostą išvažiavai ir žuvo visa šeima. O tu va, sveikas. Nu jo, buvau visai girtas ptūkė, užmigau. Iš mašinos, girtų, tai tik tai laužo krūvą. O to va, sveikas. Nu jo, padėjo, bet ranką sulaužė, o dabar su štyva nešiojau. O kokiu
greičiau dabar girtas leikiai. Kiek traukia, taip ir lėkiau. Kaip policininką pervažiavau. Mašinos nesvadžiau ir į medį. Gali, ką tu pasakėjai? Tu policininką pervažiavai. Ir ne vieną. Prikloju jau čia kas 100 metrų. A žinai, kaip mašina. Praeiti galvo, pakilo metrą į viršų, nu taip ir vrobinau į medį. Kaimas. Neaišku, išsikapstys, neišsikapstys. Būtumėt padėję, nebūčiau dabar atsidūręs čia reanimacijai. O kaip tu nepadėjo, tau jau dabar nei mašinos, nei mūsų pagalbė nepadės. Niekas tau dabar nepadės. O čia ir mano buvo kalta. Įsiskyrė su manim. Paliku vieną. Kaip aš dabar būsiu? Oi, gerai, kad su manim yra mano draugas, kuris mane visada nuramina. Kokia pratinga moteris, kuri čia teta pratinga moteris? Kas su tokiu pijoku gali gyventi? Kokia tai kur pietų? Ai tu, atsargiau su žodžiais. A tai už šmeištą paduosi teismą. Eik, tik tai sareikti, tai dar prasiplaini. Dar neaišku, gal dar reikės į petlą kišti. O pietūnais. Prisiminiau. O, tik ne tą vaksę, tik ne tą vaksę. Thank you.
baigtų man tuos varazmus visokius ir pasakas sekti. Eik tu iš čia, eik esi tarp dangaus ir žemės, eik iš čia. Atrodo, kad aš neturiu ką veikti, aš šitiek turiu darbo, aš šitiek dušelių turiu iš čia dar susirinkti. Skrendu, debesis kaip nuskrendu. Angeliukai, tai jūs sparneliai. Lūšia tu, kokis aš tau angeliukas, aš delnės. Palik mano ragus ramybėj, da to betrūko, kad kažkokia psichopatė paimtų ir supuldžėtų. Vėkūnas. Tai taip malonu, o kokia nuostabėsi, mano draugė. Ekstas, snarglė, prisirūkė smailą, dabar skraido po debesiais. O kokia nuostabėsi, mano mei, ekstas. Ega, bužėdė, atsipūsk. Poliaumot, kad priskrėto, atsikratyt neįna. Neišnyk, debesie, neišnyk. Angeliukai, drugeliukai, paskraidyk. Su šita, žinokit, tai neaišku. Atsigaus, neatsigaus. O kokia nuostabėsi. Mano meilė, kad kiek tu jų prisirijai, kad niekaip iš komos negali atsigauti. Su tais narkomanais tai viena bėda. Kol atsigauna, tai ir būna tarp dangaus ir žemės. O pas mus peklaidos malos kvapas. Kaip uoja! Angeliukai, paskraidinkis. Kur? Man atrodo, kad po biškį atsigauna. Angeliukai, kur? Skrendu. Tikrai atsibunda. Skrisk. Skreido po debesiais. O aš čia turiu laukti jos, į dangų jau vis tiek nepapuls. Būtų gerai, reikėtų apie tai pamąstyti, būtų gerai, kad narkotikų platytojai iš karto su jais krauju pasirašytų sutartį. Va, taip būtų geriausia, va. Tai kur čia nepatenkintas kipšė? Ko tu čia vėl kišiesi? Aš tai atėjau dušelį rink, ko tu čia vėl kišiesi visur? Tai ne aš, tai tu visur įlendi ir neduodi žmonėms ramiai negošinti. Tai jūs visi priryjat velnių, prisidirbat nuodėmių, pakai nemiegat. Tai jūsų sąžinė negriaužė, ar ne? Prisipažinti, nei vieno sąžinė negriaužė. Tai va, atėjau į sapną savo dušelį susirinkti ir jiems priminti apie save. Aš pradėjau čia kvietė, niekas tavęs nekvietė, šlysk ten į savo kaklą ir daryk tvarką. O tai kaišioji tą savo nosį. Ką turi mintį? Velniava, visam pasaulį velniava. Tai jūs kurstote tuos bukagalvius, kad sukeltų karus, prievartautų, žudytų, tai nuo jūsų velnių pragaro linksmybių dreba žemė, gaisrai, potvyniai. Tai jūs nusidėjėliai taip švenčiat.
O tu kas? Tu esi niekas. Visiškas esi niekas, esi tik sapnas. Ir daugiau niekas. Prasilėk, leis žmonėm atsibusti ir ištaisyti savo klaidas. Tai prasilėk! Sąžinė. Tu pažiūrėkit, kiek žmonių padarėjai. Atsibūs pagaliau ir pradėk gyventi blaiviai. Ava, už savo veiksmus, tai jau teks pačiam atsakyti. Nu, įstatymas, įstatymas. Tautiečiai, o jūs, ar jau visi atsibūtų? Turėjo paklaus, tau vėjas atsakys, tik jis tau į viską atsakys. Mes, lietuviai Lietuvos, laskia iškovojo. Turime didus būti grėsiančiam pavojui. Jeigu vėlikai nusprendė, kad darbingas tu esi, tai tik reikia padėkoti, nors jau kojas vos vilki. Ir sveikatoj, ir moksle jau nesusigaudom, tarsi būdami sapne savo laimę gaudom. Jei ilgiau nori gyventi, blogų įpročių reik vengti ir turėsi daug draugų, jų gyventi nuostabu. Dėl nevašių žemėj daros, norim meilės ir taikos, palinkėkime visiems mums tolerancijos ir pagarbos. Tu Lietuva, tu mama, tu brangi tėvynė. Lietuvėlė, tu mama, šalia regimtinė. Lietuva, tu mama, tu brangi tėvynė.